Sveiki, sporto ir krepšinio mylėtojai, su jumis sveikinasi TV3 sport komentatorius ir Basket News žurnalistas Jonas Lekšas. Europos krepšinio čempionato grupė etapas praūžė, pateikdamas daug spektaklių ant parketo, staigmenų per daug nebuvo. Nors buvo nesutapimų mano spėjimuose tarp vietų, tačiau į aštuntfinalius pateko 14 iš 16 prognozuotų komandų. Nuvylė Sakartvelas ir Izraelis, lygiai už atkrintamųjų borto, aukščiau bambos šoko belgai ir lenkai, kurie kažkiek nustebino. Šiandien važiuojame su aštuntfinaliais ir iš karto nieko nelaukdamas pradedu nuo medžio viršaus, Vokietijoje Juodkalnyje. Nors Juodkalnyje man paliko solidžios komandos vaizdą, A grupėje atrodė kaip labai simpatiška komanda, tačiau vokiečiai savo žaidimų B grupėje įrodė, kad tai yra komanda kovojanti dėl medalių. Ir manau, kad čia sutriuškinimo gal ir nebus, bet vokiečiai turėtų užtikrinti laimėti per daug nepervargdami 8-13 taškų persvarą kažkas tokio tame intervale. Graikija, Čekija, vienintelė viltis čekams, kad Janio traumų pasirodys rimtesnė negu yra iš tikrųjų, bet jeigu su visa sudėtimi žais Graikija ten, tai čekai neturės jokių vilčių ir galvoju, kad jų pagrindinis džiaugsmas yra čia, kad pateko į kitą etapą, paskutinės rungtynės įvykdami Izraelį ir tuo ir baigsis jų pasirodymas. Šioje poroje turbūt įdomiausia bus stebėti Kalatėso ir Sataranskį žaidimą vienas prieš kitą, būtent čekas atvyks į Barceloną pas Šarūną Jasikevičių ir jų žaidimas vienas prieš kitą tikrai turės kažkokį prieskonį papildomą. Mūsų laukiamiausia para Lietuva Ispanija ir galvoju, kad Lietuva laimės, nors ir išėjo į kitą etapą iš ketvirtosios vietos grupėje, galvoju, kad pasikartos 2017 metų scenarijus į atvirkščią pusę, kuomet Lietuva finišavo pirmoje ir iškrito nuo 8-finalį nuo Graikijos komandos. Dabar manau, kad būtent lietuviai nuliūdins ispanus ir turbūt pirmas kartas nuo nežinau kiek kurio laiko, kada mes nebijome Ispanijos dalyvaudami kažkokiame čempionate, kad ir kaip gerčiau Sergio Scariolo, tačiau šiemet tiesiog Kazio Maksvyčio kariauna turi daugiau ginklų ir manau, kad mes esame favoritai, nepaisant to, kad išėjom iš ketvirtos vietos grupėje, labai gerai užsigrūdinome B grupės kovose, patekom iš pelkės į kitą etapą, tuo metu ispanai žaidė silpnoje grupėje, laimėjo grupę, tačiau neturėjo tokių sunkių išbandymų ir važiuoja su Lietuva. Potencialūs rinktinės varžovai ketvirtfinalyje Suomija arba Kroatija ir čia pateiksiu, manau, kad kažkiek netikėtą spėjimą. Manau, kad kroatai važiuos po aštuntfinalio namo ir turiu tris argumentus. Pirmas dalykas, kroatai buvo vienintelis čempionate skaičiuojantis ir besirenkantis savo varžovą. Manau, kad čia karma pasparodė savo veidą. Taip pat prie to galima pridėti ir kroatų užkeikimą nuo 1995 metų, tai yra pati nesėkmingiausia, turbūt čempionatuose komanda. Antra, jų žaidimas tikrai neįtikina 6-7 žaidėjų rotaciją ir jeigu bent porai žaidėjų tą dieną nesiseka, nekrenta metimai, jie yra labai pažeidžiami. Čia kalbu apie polimą, gynyba apskritai, ten neegzistuojanti. Tuo metu trečias argumentas, Suomija su Lauri Markkanenu nėra silpna komanda, kaip taip galėtų atrodyti po vasaros, kuomet lietuviai susitiko su jais, bet tuomet nebuvo nei Sasu Salino, nei Lauri Markkanenu, kurie pakėlė į kitą eigį Suomijos komandą. Taip, nebus lengva Markkanenui žaisti prieš Dario Šaričių, bet manau, kad lemimuose kalbose pamatysime Markkaneno dar solidesnį žaidimą. Kita medžio pusė, Slovenija, Belgija, čia turbūt trumpiausiai pakalbėsiu, nėra ką daug kalbėti. Manau, kad slovėnai taip nušluos belgus, kad Luka Dončius ketvirtajame kelnėje ilsėsis turėtų viršyti ir 100 taškų ribą slovėnai, taip kad manau, kad nepervargs slovėnai ir lengvai važiuos į ketvirtfinalį. Būsimi slovėnų varžovai ketvirtfinalyje Ukrainos arba Lenkijos rinktinės. Abi komandos čempionate tikrai nustebino, bet ukrainiečiai palieka solidesnės komandos vaizdą, turi daugiau ginklų, ilgesnį atsarginį žaidėjų suolelį, daugiau talento ir manau, kad galėtinai nesunkiai nugalės lenkus. Manau, kad lenkų užimta pozicija patekti į atkrintamasis atrodo solidžiau ir užtikrinčiau nei jų pats žaidimas. Paskutinė medžio grupė, kuri atrodo galingiausiai, Turkija, Prancūzija, pirmiausiai prancūzai čia favoritai, bet favoritų statusas stipriai priklausys nuo to, ar Šeinas Larkinas galės padėti turkams ar negalės, bet kokiu atveju Turkija vienose rungtynėse yra labai pavojingi. Jie dar tų savo gerųjų rungtynių čempionate nesužaidė, bet turi vieną geriausių Europos čempionate starto penketų. Berlyne laukia tūkstančiai turkų fanų, atvyksta Erginas Atamanas už kūrinėje, laukia jo tikras spektaklis ir galvoju, kad nebus lengva prancūzams, nors jie yra solidi komanda, bet dar čempionatui nepaliko labai geros komandos įspūdžio. Manau, kad prancūzai pateks į ketvirtfinalį, bet kova nebus lengva. Paskutinė para Serbija, Italija ir kad ir kaip smagu žiūrėti italų laisvą žaidimą, Gianmarco Paceko šokinėjimą šalia aikštelės ribų, bet manau, kad Italija tiesiog pasmerkta baigti savo pasirodymą Europos čempionate aštuntfinalyje. Nikola Meli, kad ir koks pratingas žaidėjas bebūtų, žaidžia penktoje pozicijoje ir nematau jom jokių vilčių sustabdyti Nikola Jokičių. Serbai, man atrodo, kaip atvažiavę amerikiečiai Europos čempionatą, tiesiog dominuoja savo polimu, bėga į greitą polimą ir prognozuoju lengvą serbų pergalę. Galvoju, kad serbai net ir viršė 100 pelnytų taškų ribą, italų gynyba labai prasta.
Šiandien tiek, savaitgalį labai laukiami aštuntfinaliai. Po jų susitiksime, aptarsime ketvirtfinalis, pažiūrėsime, ką atspėjame. O prieš ketvirtfinalį tikiuosi, kad bus ir Lietuva, praktiškai nebejoju. Taip kad palaikome Lietuvą ir iki kito karto.